visiem įsijungusiem lietuviškojo krepšinio transliaciją. Sveikiname su jumis iš pajūrio, iš Klaipėdos miesto, Švyturio arenos ir Karčiai Smito. Dvikova šiandieną be abejo bus labai įdomi. Ignas Sargiūnas prasiveržia, atmeta kamuolį Lambrechtui. Lambrechto gražus perdavimas Sterlingui Gibsui ir pirmuosius unikale. Smito perdavimas Rainui Taylorui. Tayloras iš toli lygina rezultatą ir abi komandos. Kai žaidžia šis belgas, pasižymė gerą komandėlą šokusių kamuolių ir gražiai skirsto kamuolius ir gali iš toli pataikyti ir pats. Jeigu prieš tai Lambrechtui gerą žaidžia ir Brejaivį, dabar atakuojantis Ignas Sargiūno. Geras perdavimas Aidinui Panavai ir Panava pataiko iš toli. Tas Vaitkus. Deividui Gailiui. Gailius ir 2 metrai nuo tritaškio. Gailiaus neigė. Poziciniai atakai. Valinskas prieš Sterlingą Gibsą daug lengviau susiranda. Valinskas kelių arčiau krepšio. Valinskui ir vėl ilga. Danos komandos ataka. Valinskas Sederevičius. Sederevičius arčiau krepšio. Trečia asmeninė Martino Pacevičiaus. Šiame kelinuke jų taigumas vienas iš trijų. Vranešas iš Maudo. Iš 29. Sterlingas Gibsas. Lambrechtui. Pagavimas, metimas ir galio dugnas. Belgas smeigėtas liekantis tritaškių liniją. Ties juo lieka ir Šarūnas Biliušis. Moronkos priversi. Lygis! Metimas! Bosti iš aikštės! Atkarpa jiems taip pat kol kas nėra stebuklingai gera. Dabar Moronko gražiai nepagailėjo. Tas perdavimus komandos draugam. Pacevičius. Turėjo laisvą, na nelaisvą. Palaukti Aivį. Įsiveržė į baudos aikštelę, sugeba išlaikyti kamuolį Utenos Juventus nuo Juventus ekipą ir Skučys Smitas. Kamuolį prieš Martyną Pacevičių. Dabartas Taylorui dar kartą iš kampo. Tayloras ir dar 3 taškai su pražą. Turi kamuolį savo rankose. Tiksi prieš paskutinę 3 ketvirčio minutę. Geras Mako Vaitkaus perdavimas. Iki minuto pabaigos gali laikyti kamuolį Utenos ekipą. Skučas laisvas ir Žygimantas Skučas. Emocijas tikrai auga ir tuo galime įsitikinti. Triukšmas. Didelis Klaipėdoje. Žygimantas Skučas siunčia kamuolį vietą. Ir Matas Vaitkus. Skučys Smitas. Pranešas suranda. Penava gynybinis neatitikimas. Gibsas laisvas metimas iš pokrepčio. Girdžiūnas po driblingo iš toli. Mindaugas Girdžiūnas. Nebuvo galimybės įmesti kamuolio Vranešą dabar. Vranešas gauna galimybę žaisti prieš Gailių. Įveikė Neptūno kapitoną. Pelno taškų. Lietuvoje prie Aivį. Aivį Penavai. Penava judesyje jau priėmė šį perdavimą. Gipsas suranda Deividą Gailių. Labai toli nuo krepšio Deividas Gailius. Mažiau nei 10 sekundžių atakai. Gailius iš toli. Deividas Gailius. 5. Gipsas staptelį, paleidžia tritaškį ir prameta Sargiūnas, atkovoja kamuolį ir likus 90. Vaitkaus taurės turnyro grupė tapo rungtynėse. Aivį iš aikštės vidurio meta labai netaikliai ir Švyturio arena švenčia pergalę. Klaipėdos Neptūno žaidėjai švenčia ir laimėja kažkokį vidutinės reikšmės titulą.